Bet namuos žydinys virdulį arbata. Puodelis arbatos eglė. FM99 studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskinė ir aš laba diena šiandien sakau Emai Matačinskaitė. Ema, laba diena. Labai malonu matyti radijo studijoje. Ema atkeliavo iš asociacijos Keturkojo Viltis. Ema savanoriaujate vis dar, ar ne? Iš ties, kai paskutinį kartą radijo studijoje kalbėjome, irgi buvote savanoriaujantis žmogus. Tai kiek jau metų pati esate savanorė Keturkojo Viltyje? Manau, jau apie 3 metai, 4 galbūt netgi. Atėjau, kai reikėjo galbūt pačiai pagalbos padėti gyvūnėliams. Ir kažkaip tai labai prilipo. Ir kažkaip labai sunku, kaip pasakyti, neįmanom pabėgti nuo tos vietos. Tau visą laiką rūpi, kaip jiems sekasi, tu visą laiką nori ateiti padėti, prisidėti vienai per kitaip. Ar šuneliai tie keturkojai labiau traukia prie širdies, ar katinėliai, nes yra 2 prieglaudos keturkojai lyties? Aš asmeniškai daugiau su šuneliais esu susidūrusi, bet esu buvusi ir pas katinėlius. Iš tikrųjų įdomu pamatyti abi prieglaudas ir įdomu pamatyti, kaip pasakyti, kaip sekasi tiek vieniem, tiek kitiem, kadangi tiek pas katinėlius, tiek pas šunelius yra labai skirtingos atmosferos, labai skirtinga vieta. Na ir kaip sekasi, kokios aktualijos, dabar jau ruduo antroji pusė, jau tikrai jaučiame ir orai atšalo, ir kuo dabar gyvena Keturkojo Vilties prieglaudos ir šunelių ir kačiukų? Na tai dabar tas toksai pagrindinis, jeigu pradedant su šuneliais, tai pagrindinis dalykas yra pasiruošimas žiemai ir žiemos sezonui. Kadangi artėjant šalčiams reikia labai pasirūpinti šuneliais ne tik tais, kurie gyvena viduje, bet ypatingai tais, kurie gyvena lauke. Tai šiuo metu bandome apšildinti būdas, kol kas rankų labai labai trūksta. Pagalbos tiesiog, ar ne, savanorystė žmonių apšiltinant būtų. Taip, nes paprasčiausiai yra labai maži tokie darbeliai, kurie, mes tarkim, turim truputėlį savanorių, kurie padeda su gyvūnų vedžiojimais, ne tiek daug, kurie padeda tiesiog su remonto darbais ar su tais pačiais, kokių būdų apšildinimais. Aha, tai reikalingi, nes aišku, šuneliai, kurie laiką leidžia lauke, tai jiem jau natūralu, kad ateina šaltasis metų laikas ir bus šalta. Tai, sakykim, gerai, tai jeigu reikalinga pagalba apšiltinant būdas, tai reikalinga ką? Pasimti kažkokių medžiagų, nežinau... Įrankių. Įrankių, plaktukų, vinių, da, kažko žodžiu. Ir tiesiog ateiti padėti, ar ne? Taip. Mes esam per visus šitus metus, mes jau esam tikrai daug būdų apšildę, bet esmėtume, kad labai daug gyvūnų naujų atvažiuoja pas mus, labai daug šunų atvyksta pas mus. Ir tas toksai, ta tokia kaita, kai mes turim daugiau dastatyti. Atsiprašau. Net ir sukalti tas pačias būdas. Taip, ir jas pagaminti, sutvarkyti voljerus, padaryti vietas naujaisiams gyvūnams. Mes turim tą tokį posakį prieglaudoje, kad prieglauda nėra guminė. Ir taip yra, bet mes vis tiek turim rasti vietos, kaip įtalpinti tuos naujai atvykusius šunelius. Ar atvyksta daugiau nei išvyksta? Dėja taip. Iš tikrųjų mes turim gal tą tokį, kad 2 išvažiuoja, 4 atvažiuoja, kažkas tokio. Taip. Bet teko irgi paskutinį kartą, kai buvome šunelių prieglaudoje, jau kažkaip buvome irgi atsirinkę su šeima keletą tokių jau draugų šunelių, kuriuos jau vedžiojom visą laiką ir vaikai jau turėjo savo šunelius numylėtinius ir kai atvažiavom pavedžioti, pamatėme, kad keli šuniukai iškeliavo į užsienį. Taip. Buvo suruošti ir sakyčiau, tokie neįgalų šuneliai. Vienas berods buvo ar kurčias, ar nereginti šuniukas viena akimi. Tuo metu buvo paruoštas jau kelionė ir su tokiu džiugiu liūdesiu jau savanoriai išlydėjo į kelionę. Tai iš tiesų šuneliai iškeliauja ne tik į, sakykime, Alytiškių ar čia pietų Lietuvos žmonių ar ne namus, bet keliauja ir toliau. Mes esame labai džiaugiamės, kadangi daugybė šunelių iškeliauja į užsienį. Į Vokietijas, į Olandijas, į kitas šalis. Ir kažkodėl užsienyje gyventi žmonės, jie labiau linkia paimti šunelius, kurių šiaip nepaima. Tai pavyzdžiui, mes, jeigu Lietuvoje gyventys norim jaunesnio šunelio, ar tarkim,
tiek ramesnio, sveikesnio. Tai tenai gali paimti neįgalius, ten gali paimti senelius. Ir jie kažkaip labai šiltai priima į šeimą. Mhm. Aišku, atranka, kad jie galėtų pasiimti tuos gyvūnus, taip pat yra didelė. Kadangi mes stengiamės žiūrėti, kad mes norime žinoti, kur mes atiduodame gyvūnėlius. Tai vadinasi, yra tam tikros atrankos. Mes norime pamatyti, kur žmonės gyvena, kokias sąlygas jie gali suteikti. Kad žinotume, kad gyvūnus tikrai atiduodame į geras rankas. Mhm, nes pasitaiko tokiu atveju turbūt, kad iškeliauja šunelį į namus, o paskui vėl grįžta į tą pačią prieglaudą, ar ne? Tikrai ne vienas atvejis buvo, aišku, mes labai laimingi, kadangi daug šunelių, kurie išvyko, jie rado savo amžiną šeimas ir jie tenai labai laimingi. Mes turim netgi keturkojo vilties lepeškų grupę, kur žmonės kelia nuotraukas iš namų, kaip sekasi jų gyvūnams. Bet aišku, visą laiką pasitaiko tokių situacijų, kai gyvūnas paimtas į namus, ar tiesiog nepritampa, ar tiesiog šeima ar žmogus pasiėmė, supranta, kad čia ne man, kad aš negaliu jo pasirūpinti. Mm-hmm. Visko būna. Bet tokiu atveju irgi, pataisykite, jeigu klystu, jeigu gerai atsimenu, tai yra ir tas toks, kaip, sakykime, bandomasis laikotarpis, kur gali parsivežti gyvūną namo ir pažiūrėti, iš tiesų, ar tu gali priimti į šeimą, ar tikrai viskas pavyksta. Mes turime tą tokią galimybę, čia galbūt ne visai laikina globa, bet tiesiog būna, kad žmonės nori pasibandyti, pasižiūrėti. Mes tada užskaitom kaip laikina globa, jie pasiima į namus gyvūnėlį ir bando tenai žiūrėtis, kaip jiems sekasi. Kadangi mes turim kai kurių šunis, kurie tiesiog yra bailesni. Tarkim, jie nelabai pratė prie namų, jie nelabai pratė prie žmonių. Žmonės pasiima tokius šunelius ir jie bando žiūrisi, ar kažkas vyksta, ar kažkokį pokytį mato, ar jie gali pasimti tą gyvūnėlį namo, ar jie turės galimybę, kaip pasakyti, su kiek sudėtingesniu šuneliu gyventi. Kaip jūsų patirtis rodo, kiek maždaug šunelių, aš įsivaizduoju, kad tai priklauso nuo asmenybės irgi gyvūnėlio, ar ne, bet koks galėtų būti tas adaptacinis laikotarpis, periodas, kad gyvūnas išties įsilietų į šeimos gyvenimą? Čia arba matote, neįsilietų kaip tik? Čia matote labai, labai skirtinga, kadangi gyvūnai yra labai skirtingi, jų charakteriai skirtingi. Pavyzdžiui, aš asmeniškai pasiėmiau kalytę, kuri buvo gal metukų laiko, jinai bijo žmonių ir aš ją būtent pasiėmėjau iš keturkojo vilties. Jinai iki dabar prisileidžia mane dar kelis savo pasirinktus žmonės, o šiaip labai bijo. 2 metai gyvenam kartu, jinai neprasilaužė. Mm-hmm. O yra tokių atvejų, kad bailesnis šunelis atvykęs į namus gali pabijoti porą savaičių. Ir tada žiūrėsi, kad jis visų draugas, jis jau eina prie visų, kad jis kažkaip kitaip elgiasi aplinkoj, plaukė, namuose ir panašiai. Gal mes tuomet ir aptarkime dar taisyklės, ar ne, užsiminėte, kad tikrai svarbu yra žinoti, į kokius namus gyvūnas keliauja, ar tikrai bus tinkamos sąlygos, gal iš tiesų yra vieni gyvūnai, kurie gali gyventi ir nedideliame bute, o kitiems reikia didelių erdvių ir jie ir gyvena lauke ir iš ties geriau gal kažkur kaimiškoje vietovėje, kur būtų erdvės, vietos, tai... Žinau, kad ir vyresni šuneliai yra labiau rekomenduojami vyresniems žmonėms, ar ne? Taip. Kokios tos pagrindinės, na, taisyklės, sakykime, arba būtų pageidavimai būtent keturkojo vilties? Tai priklauso taip pat nuo kokį šunį jūs pasiimate, bet mes norėtume, kad žmonės pasiimtų, kaip pasakyti, kad žmonės, kurie pasiima gyvūnelius, kad galėtų jis tikrai pasirūpinti. Tai reiškia, kad nebūtų taip, kad pasiima šunelį vienai ar 2 savaitėm ir supranta, kad aš nebuvau pasiruošęs. Tai čia galbūt tas tik yra, kad žmonės būtų pasiruošę emociškai ir psichologiškai priimti kažką naują į savo namus. Taip pat, jeigu imate didesnį šunį, automatiškai norime pasižiūrėti, ar jūs suprantate, kad imant didesnį šunį, jam reikia daugiau laiko skirti. Jo pasivaikščiojimai nėra vien tik tais, kad išnešė į laukutį, 5 minutėm jis padaro savo reikalus ir viskas. Mhm. Jeigu imate vyresnį gyvūnėlį, tai irgi jisai turi tam tikrų savų problemų. Norime atsižvelgti, ar jūs galite su tuo susitvarkyti. Mes stengiamės, net nežinau, ar tai yra labiau kaip poreikiai, nes mes visą laiką stengiamės atsižvelgti į žmogų ir koks jisai yra ir ar jis tikrai nori. Čia svarbiausia yra noris ir tos galimybės, ar jis galės suteikti maitinimą gyvūnėliui, vedžiojimus, ar jo darbas, tarkim, netrukdys, ar netims viso laiko iš žmogaus, kad jisai turėtų laiko ir gyvūnėliui. Mm-hmm. Tik šuneliui, tik katinėliui. Ir aišku, tokiu atveju, jeigu nėra galimybės didesnio gyvūno laikyti, judresnio gyvūno namuose, gal tada išties geriau, kad
gyvūnėlį priglausti, ar ne? Namų gyvūną, kur nereikės vedžioti į lauką, ar neilgų pasivaikščiojimų ir panašiai. Mes norime, kad visiems būtų skirtas tas laikas, žinote, pavyzdžiui, jeigu žmogus dirba, nežinau, nuo ryto iki vakaro, ir jis negali skirti laiko nei katinėlį, nei šunelį, tik tais, kad tas gyvūnas būtų namuose, tai mums taip pat tas netinka. Mes turime atsižvelgti ir į tai, kad gyvūnai, jie paimti iš blogų sąlygų, jie neatsiradė prieglaudoje iš gražaus ir gero gyvenimo. Mes norime, kad tie gyvūnai patektų į namus, kur jie bus mylimi, kur jais bus pasirūpinama, kur jie nebus tiesiog kaip kažkoks daiktas, kad aš padėjau ir aš tikiuosi jį čia rasti. Gera girdėti jūs, tokia kaip esate, kaip nuskriaustų, paliktų gyvūnų advokatė. Nes įsivaizduoju, galbūt yra klausytojų, kurie dabar klauso, galvoja, na va, tai jau čia ir taip perpildytos tos prieglaudos ir dar čia jo sąlygas kažkokias kelia, ar ne? Ar išgirstate kažkokių tokių pasipiktimų? Išgirstam, būna tikrai visokių, kadangi žmonės nori pasiimti, būna labai įvairių žmonių. Ir būna tikrai žmonių, kurie tiesiog mes matome, kad jie negali suteikti tų sąlygų ir negalime atiduoti gyvūną. Tada, aišku, būna pasipiktinimas. Bet jeigu aš galiu, pavyzdžiui, nežinau kaip pasakyti, duoti, pavyzdžiui, situaciją, kai žmogus atvažiavo atsiimti vien tik savo gyvūnėlio ir pamatė gražesnį ir pasakė, jūs pasilikit mano šunį, kurį jūs radote, o aš pasiimsiu kitą, mes padarysim mainus. Taigi tu pamatai tokius žmonės, kai tu išgirsti tokias istorijas, automatiškai praeina visas noras atiduoti gyvūnus šiaip tiesiog bet kam. Nėra atsakomybės. Taip. Tiesiog. Nėra atsakomybės ir prisirišimo irgi prie gyvūno, ne tik atvirkščiai. Tai būtent. Jūs, Ema, užsiminėte apie savanorystę, kad iš tiesų yra trūkumas, rankų trūkumas, ar ne? Ir yra kažkiek žmonių, kurie atvažiuoja pavedžioti šunelius, kačių prieglaudoje reikia savanorių net ir paglostyti. Taip. Kad ar ne, nes yra daug gyvūnų, kuriuos reikia socializuoti ir jeigu nebus šalia žmogaus, kaip socializuosis tie gyvūnai, ar ne? Jau nekalbant apie tuos buitiškus darbus ir padėti išvalyti ir narvus ir pakeisti ir smėliukus katėms, ar ne, pamaitinti šunims, išvalyti voljerus ir panašiai. Bet ir ta savanorystė, kaip jūs minėjote, ir tas pačias būdas paruošti, ar ne, apšiltinti. Tai kiek tų pagalbos rankų būtų reikalinga, kas galėtų savanoriauti? Gal irgi yra kokios, nežinau, savybės asmeninės žmonių, kas galėtų būti savanoriai keturkojo vilties? Na, pirmiausia, tai galėčiau pasakyti, kad labiausiai reikia tų, kurie tikrai norėtų padėti, kuriems tikrai yra svarbu gyvūnas ir kurie nori, nežinau, tiesiog kažkam padėti. Tokių kaip asmeninių savybių nelabai, kaip ir pasakysiu, kadangi, kaip jūs jau minėjote, savanorių mums reikia labai įvairiose skirtingose sferose. Pavyzdžiui, netgi socialiniams tinklams, kad kažkas galėtų pafotografuoti ar parašyti kokį straipsniuką ar tiesiog įkelti kažkokias tai nuotraukas. Mums netgi tokių tam laiko pritrūksta, kai turim tiek daug įvairiausios veiklos pas mus vykstančios. Bet šiaip savanoriai mes priimam visus, tiek vyresnius, tiek jaunesnius, tuos, kurie nori pas katinėlius, kurie nori padėti tvarkytis, ar nori padėti su glostymais ir adaptacijomis. Taip pačiai pas šunelius, tie, kurie nori vedžioti, mes netgi atėjus jaunesniems, ypatingai vaikams, mes stengiamės parinkti ir šunelius vedžiojimui pagal tai, koks yra vaikas. Jeigu jis yra vyresnio amžiaus, mes jau duosime stipresnį šunį. Jeigu jis yra mažytis, mes surasim mažiuką šuniuką. Iš tiesų ir net po porą, nes taip. Šuneliai susidraugauja, tarp jų irgi užsimesga draugystė, visi ir jiems dviesias smagiau vaikštinėti. Dar kalbant apie kačių prieglaudą, žinau, kad labai daug kačių buvo, katyčių ir visokių irgi yra, ir sergančių, kur yra karantinuojami, ar ne, gyvūnėliai, ir mažiukų, ir suaugusių, ir visokiausių, ir veislinių, ir kaip dabar ta situacija, ar pagausėjosios gretos, ar galima pasidžiaugti, kad gal pamažėja ir namus atradė daugiau gyvūnų? Gyvūnų džiaugiamės, kaip čia pasakyti. Džiaugiuosi, kad labai daug gyvūnų atrado namus, bet visgi dar vis 200 katinėlių yra prieglaudoje. Šunelių būtų 150. Aha, tai nemažai. Taip, kad tas kiekis, jisai didėja. Jisai labai nežymiai keičiasi arba daugiau, arba mažiau priklauso nuo to, kiek pasidavanoja, kiek atvažiuoja atgal. Ar tiesiog į prieglaudą.
Aš dabar klausydama jūsų pagalvoju, pavyzdžiui, moksleiviai, kai turi socialinės valandas, tai irgi galima būtų, ar ne, atkeliauti savanoriauti net ir dėl socialinių valandų, o paskui žiūrėk. Iš tikrųjų, tos socialinės valandos netgi mums labai padeda, kadangi būtent dėl jų ateina daug jaunimo, kuris nori ateiti padėti. Ir dar nepabėga man iš galvos mintis, kai yra grąžinami gyvūnai atgal į prieglaudą, jau kaip ir atradę atrodo namus ir vėl grąžinami atgal. Kaip jūs matote, kaip žmogus, kuris dirbate su tais gyvūnais, ar jie išgyvena, ar jaučiasi kažkoks na, toks psichologinis momentas? Taip, esame pastebėję netgi nebūtinai tuos, kuriuos atveža gražinti. Pavyzdžiui, būna žmonės mėgsta atvežti gyvūnus, tiesiog, kaip pasakyti, priminti, net nežinau, tiesiog savanoriams parodyti, kaip sekasi jų gyvūnai. Ir tu matai iš karto, kaip gyvūnus atvažiavęs į prieglūdą, jis taip pradeda panikuoti. Kadangi jis priprato prie ramaus namų, tiesiog prie ramių namų, taip, gyvenimo, ir jie atvažiavę į prieglaudą, jie panikuoja. Jie net ir laikinai nesuvokia, galvoja turbūt, kad vėl grįžta, taip. Ar ne? O kas liečia tuos gyvūnus, kurie jau radę namus, tai taip, tu gali pastebėti, kaip jie pasikeičia, kadangi visi, tu turėjai namus, tu turėjai šiltą vietą, turėjai žmonės, kurie tau skyrė dėmesį, dabar tu vėl patenki į tą situaciją, kai esi vienas iš daugelio tų šuniukų, ne, nebesi ypatingas, atsiranda tos baimės, nežinau net kaip apibūdinti. Iš tiesų, jaučiasi, matosi ir gyvūnai išgyvena. Taip. Tikrai. Na ir Ema, dar mano gal jau paskutinis turbūt klausimas. Jeigu yra žmonių, kurie, sakykime, negali dėl tam tikrų priežasčių fiziškai savanoriauti, bet nori prisidėti, ar yra galimybė, nežinau, maistu, finansiškai, kažkaip kitaip? Taip, kadangi mes dabar labai ieškome, aišku, mes tikriausiai visada ieškosime tos finansinės pagalbos iš žmonių, kadangi mes turime labai didelės veterinarinės išlaidas. Artėjant žiemos sezonui turime didelę bėdą, kas liečia su elektra, kadangi ir šildymu, kadangi tai atima labai didelis pinigų sumas, kadangi pas katinėlius mes nors jau turim centralinį šildymą, bet jis yra senas ir tenka šildyti pečiukais. Pas šunelius mes neturime šildymo, tad irgi viskas elektriniais šildytuvais vyksta. Tai žodžiu, labai daug finansų išeina būtent šaltųjų sezonų šildymui. Taip pat maistelės mums labai reikalingas, ypatingai sausas, taip pat nukirminimo, nuparavisitinimo priemonės tiek šunelėm, tiek katinėlėm, kadangi nesvarbu, ar tai žiema ar vasara, jiems šių priemonių reikia. Ir taip pat, jeigu dar galėčiau taip pasakyti, tai jeigu kas nors norėtų pagelbėti su būtent nuparavisitinimo priemonės, mes prašytumėme šiek tiek brangesnių, didesnio spektro, kad tai padėtų ne tik nuo tam tikrų kirminukų, bet nuo kitų dar problemų. Iš ties gal net ir būtų vertinga paskambinti prieš tai ar parašyti, ar ne? Taip. Nors savanoriai labai užimti žmonės ir atrašyti spėjo irgi ne visada gana sudėtinga, bet pasiklausti gal tuo metu kažko konkrečiai trūksta, ar ne? Bet štai maistas ypatingai sausas ir turbūt vis tiek šiek tiek geresnis, ar ne, būtų gerai ne pats pigiausias, nes yra tekę girdėti irgi, kad žmonės iš geros valios iš tiesų atvežo didelį kiekį to pigiausio maisto. Ir paskui ir viduriukus paleidžia, ten ir būna visokių reikalų, ar ne? Tai gal geriau šiek tiek mažiau, bet kokybiškiau, ar ne? Geriau mažiau ir tų nuparazitimo priemonių, bet kokybiškesnių, platesnių spektro, kaip jūs sakote, kad tikrai na, būtų ta pagalba tokia labai veiksminga ir naudinga. Bet už bet kokią pagalbą turbūt esame dėkingi. Žinoma, čia tikrai tai. Už prisidėjimą ir savanorystę. Aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad mes tos pagalbos gauname ir labai daug gauname ir labai džiaugiuosi Alytaus miestui, apskritai, kaip Alytaus žmonės gyventys Alytoje iš tikrųjų prisideda. Kiek žmonių, aišku, dabar tas galbūt kiek žmonių sumažėjęs, bet aš džiaugiuosi, kad daugybė žmonių dar vis atvažiuoja pavedžioti šunelių. Prisideda savo aukomis, atveža adieliukus ar rankšluostukus ar kažką. Irgi reikalinga, ar ne? Teisingai. O apšiltinimui, sakykim, būdų, kažkokios antklodės, nežinau.
Aš nepykit nepasakysiu tiksliai, kokios priemonės tam yra naudojamos, bet manau, idealiukai būtų labai puikus dalykas, ką bent jau įtiesti į būdą, kad šinelis negalėtų tik ant čiaudų ar ant medinių, ant medienos. Taip. Tai ačiū Jums geriai žmonės, žmonės, kad tikrai labai ačiū. Prisidedate ir ačiū Jums, Ema, kad apsilankėte, kad papasakojote apie tokius svarbius dalykus ir apie mūsų keturkojus draugus, kurie tikrai laukia draugystės ir namų šilumos. Ačiū ir sėkmės, būkit sveika pati savo svarbiuose darbuose. Ačiū Jums. Iki malonaus. O Jums, lyg klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su asociacijos keturkojo viltis savanorė Ema Matačinskaitė. Puodelis arbatos su Egle.